Vyriausybės kanceliarijos darbuotojai lyg vandens į burnas prisėmė. Dėl savo ateities drebantys žmonės apie sukilimą prieš kanclerę nekalba. Ne. Kodėl? Yra pas mus spaudos skyrius, tegu jisai komentuoja. Mes tikrai esame neįpareigoti komentuoti. Bet mes norime sužinoti tiesiog nuomonės. Tikrai ne. Kodėl? Pavaldinių kritikų sulaukusi Dargužaitė taip pat nekalbi. Nuo klausimų ji pabėgo. Kadangi ta situacija tokia, kokia yra, tai gal galim užduoti porą klausimų. Kam dabar taip lakstyti pirmin atgal? Aš nežinau, kad aš to. Bet jūs grįžusi galėsite pakomentuoti? Bet Dargužaitė vėliau kalbėti taip pat atsisakė. Pakomentuoti situacijos nepanoro ir vyriausybėje esanti darbuotojų profesinė sąjunga. Peticijoje, kurią pasirašė per 70 kanceliarijos darbuotojų, rašoma, kad Dargužaitė duoda neaiškius pavedimus, nenurodo laukiamų rezultatų, verčia dirbti iki vėlaus vakaro ir savaitgaliais. Esą net emocijų Dargužaitė nesuvaldo, todėl žmonės įbauginti. Paskaitysiu, kokie išdėstyti argumentai yra, dėl ko taip atsitiko. Tas komunikavimas viduje vyksta, aš suprantu, kad krūvis yra didelis, įtampa irgi nėra maža, reikalavimai pakankamai dideli, bet faktas, kad nebus priimti jokie sprendimai tol, kol nebus iš tikrųjų išklausyta ir viena ar kita pusė. Esminis dalykas, kad vyriausybės kanceliarijos darbas jis turi vykti sklandžiai, o tie vidiniai atskirų darbuotojų galbūt pasitenkinimai arba vieno ar kito vadovo pozicija neturi kenkti nei bendram vyriausybės darbui, nei kanceliarijos. Premjeras artimiausiu metu ketina pasikalbėti tiek su kanceliarijos darbuotojais, tiek su pačia Dargužaite. Šiandien tas darbas, kuris vyksta, kalbant apie profesinę prasme, tikrai jokių klausimų nekyla, bet jeigu tai yra tam tikras diskomfortas, tai tampa psichologinė, tai aš visą laiką linkęs išklausyti darbuotojus, bendrauti su visom pusėm ir viena ir kita pusė, nes vienos ir kitos tiesos nėra. Taip, kad tai yra vyriausybės kanceliarijos matyt vidinė problema, kuri bus išspręsta vienokiu ar kitokiu būdu. Portalas Elrytas LT skelbė, kad vyriausybei rengiant savo darbų planą, Dargužaitė ėmė ministrams nurodinėti, kokie siūlymai turi būti teikiami, o kai kuriuos ir perrašinėti. Tai esą sukėlė chaosą ministrų kabinete. Bendras darbas vyko. Visada tas darbas galėtų būti geresnis, bet tai kalbėti apie tai, kad kažkas buvo primesta man asmeniškai, tai būtų keista. Mums sekėsi puikiai, mes taip prasme, iš pat pradžio dirbome labai konstruktyviai. Aš pats asmeniškai dirbau prie programos ir aš sakyčiau, kad šitoj vietoj, kas yra interpretuojama, tai labiau vėlgi interpretavimo dalykų. Taip pareikalavo pastangų, nes procesas vyko, kaip pasakyti, labai intensyviai, gaudavom ir plano juodraščius ir vėlai vakare ir prašydavo greitai reaguoti. Na, tai toks intensyvus ir labai, labai skubant darbas buvo vykdomas. Šiuo metu vyriausybėje planuojama reforma, jos metu ketinama atleisti apie 30 žmonių. Iš viso vyriausybės kanceliarijoje dirba 200 darbuotojų. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.